Neseniai paviešinta Kauno miesto mero Matijošaičio šeimos sklypų įsisavinimo schema prestižinėse Kauno vietose. O kas dedasi Ąžuolyne, didžiausiame Europoje miesto teritorijoje esančiame miške parke? Neseniai nuskambėjo istorija apie savivaldybės ketinimus Ąžuolyne Vydūno alėjoje įrengti aikštelę beveik 2000 automobilių. Yra ir dar vienas aptvertas sklypas, kuris čia atsirado prieš 17 metų. Tuo metu sportininkai ruošėsi Europos jaunimo lengvosios atletikos čempionatui ir šioje vietoje buvo įrengtas laikiną statusą turintis tolimųjų metimų sektorius. Tuometinė valdžia žadėjo su meru Garbaravičiumi prieš akyje, kad ši teritorija bus prieinama visiems kauniečiams. Kartu su ponia Jeva, architekte ir trečios kartos Žaliakalnio gyventoje, vaikštome po Ąžuolyną. Nu, labiausiai tai neramina tas metimų sektorius. Kodėl jis turi būti atitvertas, mes čia kažkada slidinėdavom, kol dar sniego buvo. Čia jis buvo graži, laisva, tokia erdvė Ąžuolynė. Toks kaip ir Ąžuolyno širdis tokia. Istorinėje Laisvės medžio aikštėje, saulėčiausioje Ąžuolyno vietoje, laikinajam statiniui jau 17, o tvora apjuosta teritorija plečiasi. Ta tvora buvo už medžio. O dabar jau jinai čia ta tvora ir ta teritorija auga. Šių metų rugsėjį asociacija Žalesis Ąžuolynas kreipėsi į savivaldybę su klausimu, kam priklauso metimų sektoriaus teritorija. Ir buvo patikinti, kad ši teritorija nėra atskirta nuo Ąžuolyno. Citata iš laiško. Savivaldybės įmonė Kauno planą suprojektavo vartelius, kuriais gali naudotis ir gyventojai. Vykstant treniruotėms, teritorija laikoma užrakinta, siekiant apsaugoti lankytojus nuo nelaimingo atsitikimų. Dabar čia tie pagrindiniai vartai. Pažiūrėkime, ar jie atrakinti. Galit pažiūrėti. Alio, alio. Dabar dar treji varteliai atseit padaryti. Ir kas nuo jų raktą turi, gal jūs žinot? Po Ąžuolyno rekonstrukcijos senoji tvora buvo pakeista nauja, taip pat padidinta teritorija. Kad čia startas, va. Kaip čia aš nepagalvojau, va, galvoju velnės, aš dėl šunų susijaudinau ir nebenufotkinau. Tai startas vis dėlto. Tai jie raktus turi gal. Nu, reiks jiems skambinti. Skambiname Kauno sporto mokyklos startas direktoriui Mantui Railai. Jis patikino, kad be Kauno savivaldybės leidimo kalbėti negali. Kreipiamės į Kauno miesto savivaldybę. Ar neplanuojama šį sektorių iškelti iš Ąžuolyno ir ar numatomos šioje teritorijoje statybos? Perkelti tikrai neplanuojama, o statybose šioje teritorijoje nei galimos, nei planuojamos. Radeta Savickienė, aplinkos apsaugos skyrius. Visuomenininkų teigimu laikina tampa amžina. Tai išduoda naujai susodinti invaziniai augalai. Matot, jie čia šviežiai apsodino gebenėm. Aš esu pirkus, tai vienas daigelis, 2 eurai buvo. Tai reikia padauginti. Nu va, čia vėl draudžiama. Alio, alio. Žaliojo Ąžuolyno asociacijai kelia nerimą tai, kad ilgainiui prestižinį sklypą su laikinu statiniu neištiktų Vydūno alėjos 4 sklypo likimas, kai šis buvo išnuomotas ir 20 metų disponuojamas privataus verslininko. Toks sprendimas buvo padarytas dar mero Tamašausko laikais. Pasak asociacijos valdybos pirmininkės, Ąžuolyno vertė, jo vientisumas ir galimybė žmonėms laisvai juo naudotis. Mūsų tikslas yra jį apsaugoti nuo bet kokios komercinės ar panašios veiklos. Ir kad jis nebūtų dalomas, jis išliktų vientisas. Šiuo metu dėl šios sklypo vyksta teismai ir automobilių aikštelės klausimas sustabdytas. Asociacija Žalesis Ąžuolynas teisme dalyvauja kaip stebėtojai. Gyventojai surinko arti 10 tūkstančių parašų, pateikė savivaldybei tam, kad šis klausimas nebūtų toliau vystomas ir kad šis sklypas būtų grąžintas, prijungtas atgal prie bendros Ąžuolyno parko teritorijos ir tarnautų tik gyventojų poreikiams, kad būtų atsodinti medžiai, kad būtų kartu su gyventojais tariamasi, kaipgi mes norime puoselėti šią erdvę ir kokią mes ją norime palikti.
buvęs asociacijos Žalesis Ažuolynas pirmininkas, technologijos mokslų daktaras profesorius Saulius Kaušinis jau ne vieną dešimtmetį kovoja su ketinimais urbanizuoti Ažuolyno parką. Kai ką pavyko išsaugoti. Va dar viena teritorija, kuri buvo bandoma formuoti, yra taip vadinamas Romanovo akmuo. Kaip sakoma, Ažuolyno puntukas, reiškia. Ir ta teritorija aplinkui šitą akmenį buvo pasiskelbę sava globojama teritorija ūkio bankas Romanovo, reiškia. Jisai atsirado ir niekas nežino, kas jį padėjo, kaip, nu gal velnės nešė ir pametė, bet ne. Paskui Žaliojo Ažuolyno bendruomenė ir asociacija protestavo prieš tai, reiškia, rašėm raštus įvairius ir vis dėlto tą akmenį nugriovė. Vladimiras Romanovas, skandalingai pagarsėjęs ir išvykęs iš Lietuvos, buvęs ūkio banko vadovas. Profesorius Kaušinis užfiksavo, galima sakyti, mitinio Kauno žvėries protėvį. Ažuolyno prieigose, priešais Dariaus ir Girėno paminklą, dar vienas paminklas – kičui. Atrakcionas vaikams. Pavyzdžiui, čia toks apibendrintas yra vaizdas. Pasimatė, kad vat, tiek te vertas Ažuolynas, kiek jame galima vat, tokius atrakcionus talpinti. Grįžkime prie tolimųjų metimų sektoriaus, kuris dar jo atsiradimo laikais buvo pažadėtas visuomeniai. Šiandien čia treniruojasi lengva atlečiai. Tie užsiėmimai vyksta labai retai ir naudojasi šitą teritoriją realiai labai mažas skaičius žmonių. Vaikučiai va šitie, jie nesupranta, kodėl toj saulės apšviestui pievoj būti jiems negalima. Užtverta tvora ir užrakinta. Be kita ko šitoj teritorijoje buvo bandoma įsteigti golfo treniruočių aikštyną. Mes dabar žinome, žiniasklaida plačiai nuskambėjęs klausimas dėl mero šeimos privatizuotų 34 sklypų Kauno mieste. Matome nagrinėjimą schemą, kokiu būdu jie buvo privatizuoti. Ir mums kyla natūralus klausimas. Ar nebus ta pati schema panaudota čia, Ažuolyne, Vydūno alėja 4? Reikia, kad įstatymai galiotų tame tarpe ir Ažuolyne. O nebūtų, reiškia, įstatymas savo, o autokratų nu, kokį tai veiksmai ir sprendimai savo, reiškia. Nu. Visi nori atsikasti jo. Kas čia bus? Va, žiūrėkit dar skelbimą, kokį dėjo. Kas čia bus? O kas čia bus, dar šią vasarą sprendė Kauno meras ir jo komanda. Reikėtų tada persižiūrėti visus želdinius, prasinventorinti. Kas gali išlikti, kas gali... Kas yra vertingo, kas yra perspektyvaus. Ir ką darytų? Ir tada reikėtų daryti poilsio zoną su... Ir ažuolyną. Taip. Atstatyti teisybę. Kokio dydžio ažuolą iš karto gali sodinti? Įvairaus. Gali įvairaus. Nu, 3 metrų galėtų. Gali laisvai.